Labas, dabar yra 2020 gegužė, aš esu komentatorius Paulius Andriuškevičius. Kauną paskutiniais duomenimis vis dar valdo krabas. Kovo viduryje Lietuvoje prasidėjo visuotinis lockdownas. Italija tuo metu artėjo prie 30 000 užsikrėtimų naujojo viruso atvejų ir per dieną buvo patvirtinami dar 3000 ir pranešama apie daugiau nei 300 mirčių. Iki lockdowno pradžios Lietuvos vyriausybė buvo talžoma iš visų pusių už nepasiruošimą epidemijos protrūkiui. Medicinos personalui masiškai trūko apsaugos priemonių, sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga slėpė užpirktų COVID-19 testų kiekį, ir aišku, slėpė nebe pagrindo, nes aiškėjo, kad tų testų buvo užpirkta gerokai per mažai. Vyriausybės komunikacija buvo chaotiška ir jos priimti sprendimai realybėje neretai baigdavosi visišku chaosu. Tačiau pasirodo užtenka tik kažką daryti, nes jau balandį palaikymas vyriausybei iššoko į neregėtas aukštumas. Net mano socialiniam burbule atsirado žmonių, kurie lyg ir racionaliai vertinę situaciją, bet kokią kritiką valdžiai pradėjo laikyti kaip bandymą sabotuoti institucijų reakciją į pandemiją. Man regis paprasčiausiai pamiršome, kad nors dabar ir gyvename ekstremalios situacijos sąlygomis, o per paskutinius 30 metų pasaulis lyg ir sumodernėjo, tačiau vienas dalykas pergyveno ir marus, ir karus, ir renesansą, ir apšvietos epochą. Tai politikų tikslai. Kas tai per tikslai? Tai yra tie patys tikslai, kurie vedė Cezarį, Napoleoną, kurie veda dabar Lukašenką ar Putiną, kaip kuo ilgiau išsilaikyti valdžioje. Nors pandemija praėjo per visą Europą, nemažą dalį jos sveikatos sistemų pasiųsdama į knockdowną, pasaulis sukasi ir toliau. Visi žino, kad jį praeis, kas vyko prieš ją, vyks ir po, vyksta ir dabar. Tiek Kinijos komunistų režimas, tiek Kremlius pasaulis skandina fake news lavinoje. Valstybės vykdo propagandinės operacijas demonstruojančias jų galybę ar gailestingumą. Rusija dar pačios ekonominės krizės pradžioje, naftos kainoms krentant žemyn, dar spėjo iššokti pasistumdymą su OPEC, naftą išgaunančių šalių kartelių dėl naftos gavybos kvotų. Naftos ateities sandoriai po šių įvykių žaliavos kainą pavertė neigiamą. Pandemijai siaučiant, didžioji politika nesustoja. Taigi grįžkime į Lietuvą. Mūsų policininkas pirmininkas į sostą atjojęs ant agrooligarchų nupirkto balto žirgo dar 2016-aisiais. Nuo pat kadencijos pradžios kartu su savo viršininku beveik 4 metus kovojo su Lietuvos demokratinėmis institucijomis ir net nuomonių įvairovę pačioje valstiečių partijoje. Bet visų pirma, su žiniasklaida ir su nacionaliniu transliuotoju. Nors fun fact, naujausiame Reporteriai be sienų žiniasklaidos laisvės indekse būtent valstiečių valdžios bandymai palaužti LRT nepriklausomybę buvo įvertinti kaip vienas rimčiausių iššūkių žiniasklaidos laisvės Lietuvoje. Ir pripažinkime, nors mes tą žiniasklaidą nelabai džiaugiamės, tačiau tai yra vienas iš kertinių akmenų saugančių mūsų demokratiją. Valdantieji LRT bando paversti vyriausybės ruporu artėjančiuose Seimo rinkimuose. Ačiū dievams, parlamentinės komisijos ir įstatymų projektai nutaikyti į LRT nepriklausomybę nuo valdžios užgaidų kol kas sėkmingai atsimušinėjo į sieną, nes net valdančiųjų koalicijos partneriai nepalaiko tokių iniciatyvų. Tikriausiai dėl to, kad bijo, kad pralaimėjus konservatoriams Lietuvoje totaliai įsigalės Soros propaganda. Ir čia, aišku, aš juokauju. Be atakų prieš nacionalinį transliuotoją prasideda ir bandymai manipuliuoti rinkimų sistemą, taip palengvinant savo palankiems priskretėliams kelią atgal į parlamentą su viltimi dalyvauti 2020-2024 kadencijos parlamento valdančiojoje koalicijoje. Ir čia aš kalbu apie valstybės pinigus skirtus Kirkilo sovietinių nomenklatūrščikų ir kitų žulikų susivienijimui, kuris net neturėjo teisės jų gauti, nes paprasčiausiai nedalyvavo prieš tai buvusiuose rinkimuose. Tai va, šie oportunistų gauja, ciniškai išsiasfaltavusi gatves iki savo fazendų už valstybės rezervo pinigus, įdarbinusi žmonas įmonėse, kurios sutaupė milijonus dėl tos pačios vyriausybės sprendimų, kalbu apie ministro pirmininko žmoną, prastumusi dideliam 7 litrais kadilakais ginkluotam agrobizniui palankių įstatymų ir jų pakeitimų pakečiukus, staiga gauna absoliučią valdžią iki pat rinkimų dienos. Gerai, gal trumpiau, bet karantinas dar neatšauktas. Ir paskutinės naujienos rodo,
kaip viskam lyg ir normalizuojantis, jie nenoriai tą galią atidavinėja atgal. Juk jie tikrai visą šitą situaciją neketina pasinaudoti. Aišku, lieka ta optimistiškesnė dalis, kad jie tiesiog nesugebės to padaryti, nes jų apgailėtina kompetencija tiesiog neleis suvesti galų, kaip visa šitą situaciją pasinaudoti. Juk jų valdomos institucijos nesugebėjo padoriai pasiruošti nuo sausio mėnesio pradžios pasaulyje plitusiai pandemijai. Skirtingai nei mes, paprasti komentatoriai, valdantieji turėjo visą 3,5 metų jiems pavaldžių institucijų resursą. Bet 3 dienos iki karantino paskelbimo jau buvo visiškai saugu majačintis masiniuose ir nepriklausomybės atkūrimo minėjimo renginiuose. Noriu atkreipti dėmesį, kad ši vyriausybė 3 metus iki šios pandemijos vardant savo gerovės ir didesnės politinės galios trypė kadrilį ant Lietuvos demokratijos, kurį galima lyginti su Lenkų ultrakonservatorių polkute ant vietinės demokratijos ar paskutinių vengriškos demokratijos valsų gracingai vedamų Orbano ir menančių šlykščiausios Habsburgų imperijos laikus. Tai trumpai, kas vyksta Lenkijoje. Ten grabo duobė demokratijoje iškasta. Valdančiųjų ultrakonservatorių partija jau antrą kadenciją mėgaujasi daugumą Seime. Šį kartą, aišku, jiems trūko vos keletos vietų iki daugumos, tačiau jas užtikrino panašaus radikalaus nacionalizmo tiesas išpažįstanti nedidelė partija. Nuo 2016 Lenkijos valdžia iš nacionalinio transliuotojo padarė kažką baisiau negu MG Baltic padarė su LNK. Paveikslėlyje ten tikriausiai. Matote, kaip keitėsi Lenkijos žiniasklaidos laisvės indeksas. Vyriausybei priglaudus nacionalinį transliuotoją po savo rūpestingų prieš gėjų propagandą ir leftistus kovojančių sparnu. TV Polska, Televizija Polska, TVP jau 4 metus sėkmingai stumia Lenkų valdančiųjų partijos agendą. Štai per super objektyvias žinias, tikrai jos neobjektyvios. Varoma ant opozicijos atvirų tekstų, primenant susirūpinusiems ir kritiškai mąstantiems, irgi nelabai, Lenkams, kad opozicijos politikai siekia sunaikinti Lenkiją. Liūdniausia, kad tokių kliedesių žmonės vis dėlto klausosi ir neretas jais tiki. Šis gėbelsiškas propagandos fintas jau baigėsi PAS, minėtų ultrakonservatorių perrinkimų naujai kadencijai 2019-aisiais. Pajungus milijardus zlotų, dabar padalinkite tikriausiai iš 4,5 dėl didelės infliacijos Lenkijoje, vartanti nacionalinį transliuotoją pradėta kurti nuo valdžios visiškai priklausoma teismų sistema ir tai jau kuris laikas patekė į ES akiratį. Prieš pats gegužės 10-ąją turėjusius vykti prezidento rinkimus, kurie neįvyko, bandyta prastumti masinio balsavimo paštu įstatymą, kuriam anksčiau pati PAS partija priešinosi, vadindama tai įrankiu manipuliuoti rinkimais. Tačiau šiemet, kai tu gali naudoti tą įrankį, tai viskas atrodo kaip ir gerai. Ir visa tai buvo stumiama 3/4 Lenkų pasisakant prieš prezidento rinkimus pandemijos sąlygomis. Aišku, tas ketvirtis, kuris planavo ateiti, buvo labiau linkęs balsuoti už valdančiųjų palaikomą kandidatą į prezidentus. Jam beje net eterio rinkimų kampanijai nereikėjo pirkti, nes yra milijardus valdantis valdžios kontroliuojamas nacionalinis transliuotojas pasiekiantis kiekvieno Lenkijos piliečio namus. Apie Vengriją bandysiu neišsiplėsti ir kadangi vis rodžiau Reporterių be sienų duomenis, tai šitas paveikslėlis apie Vengrijos dinamiką. Taip, ji gerokai blogesnė nei Lenkija blogiausiam taške. Ir Vengrijoje situacija buvo bloga nuo pat tyrimo pradžios 2013-aisiais. Kai prieš 10-metį dabartinis premjeras Orbanas laimėjo rinkimuose absoliučią daugumą, Vengrija šoko į greitai demokratijos laidotuvių ekspresą. Beje, tuo metu Lietuvą valdė konservatoriai ir aš puikiai prisimenu Andriaus Kubiliaus džiaugsmą Orbano partijos, kuri puoselėsi europietiškas, krikščioniškas tradicijas, laimėjo Vengrijos rinkimus. Per 10-metį Vengrijos rinkimų sistema pataisyta taip, kad premjero Viktoro partijai net stengtis būti išrinktai nebereikia. O visą ES paramą įsisavino
buvo įsisavinta per premjero klasės draugų įmonės. Pastarai nuo europinių pinigų čiupinėjimo pasidarė panašus į Putiną supančius oligarchus. Neaišku, iš kur pinigai, bet tų pinigų yra daug. Prasidėjus pandemijai, Vengrijos parlamentas leido vyriausybei veikti be jo pritarimo neribotą laiką. Realiai, kadangi Orbano sąjungininkai parlamente užsėdė 2/3 vietų, tai nedaug kas pasikeitė. Tas parlamentas tiesiog atrodo panašiai kaip Rusijos dūma dabar. Negana to buvo įteisintos bausmės iki 5 metų kalėjimo už melagingos informacijos apie epidemiją, kuri gali kenkti vyriausybei kovoti su ją skleidimą. Manau, tokios bausmės gali būti taikomos ir žurnalistams, kurie, tarkim, ne ta šviesa nušvies tas pastangas, ar ieškos vyriausybės klaidų ir neduok dieve korupcijos. Abiejose Lietuvos likimas vyresnėse sesėse per nepriklausomybės laikotarpį nesusiformavo nei stiprios demokratinės institucijos, nei tvirtos pilietinės visuomenės. O jūs galvojate, kad Lietuvoje susiformavo? Čia rimtai? Tai ką mums tada Verygos ir policininko pirmininko baudų balius, jei mūsų pilietinė visuomenė tokia stipri ir sąmoninga? Ir trumpai apie viską. Daugiau nei 3 metai bandymų ardyti savo valiai pajungti Lietuvos demokratinės institucijas, 2 puikūs pavyzdžiai artimoje Lietuvos kaiminystėje, lietuviškos pilietinės visuomenės ir demokratinių institucijų trapumas ir paskutinis politikos kaip galios priemonės traukiančios visokius lukašenkinius veikėjus į valdžią nuo neatmenamų laikų pastovumas. Ir šiaip, ne Mentelis arba Ryga turi būti jūsų informacijos apie situaciją šaltiniais. Geriau jau skaitykite Delfi, ar apie epidemijas klauskite pažįstamų ir autoritetingų gydytojų ir mokslininkų. Ir disclaimeris, internete yra ir neautoritetingų, ir dezinformaciją skleidžiančių žmonių save mokslininkais ir gydytojais vadinančių, ypač pastaruoju metu. Nepamirškite, kad politikai, kurie atbėga jūsų gelbėti, dažniausiai išgelbėję nori pasilikti tose pozicijose net prieš jūsų pačių valią. Ir aš net nepradėjau kalbėti apie ekonominę krizę ir kaip šis iššūkis gali paveikti mūsų demokratiją. Tai gal kita tema bus apie tai. Vienžo, pasidalinkit su draugais, saugokit demokratiją ir čia rimtai saugokit demokratiją, like, share, subscribe ir gal ką nors naujo, kada šiam kanale pamatysit. Iki.